žodžiu, labai sunkios varžybos buvo, kaip ir tikėjomės. Žinot, kaip komanda kovoja dėl išlikimo, tai jinai, nu kaip, atiduodavo visas jėgas, aišku, ir mums buvo panaši situacija ir kažkiek tai yra kebli situacija, kai gali kažkiek tai pralošti, bet stengiamės apie tai negalvoti ir manau dėl to pavyko rungtynės, nes nu, šita situacija man nemaloni yra mano karjeroje, kaip žinai, kad dar kažkiek gali pralošti, yra sunku kažkaip. Nu, bet sakau, kažkiek tai susidorojom su tom mintim ir gerai, nu, žaidėm prieš gerą komandą, labai gerai treniruotą komandą, kuri disciplinuota komanda, kuri niekam, nežinau, ne viena iš favoritų neatidavė šiam čempionate lengvų rungtynių, sakykime, ne, ir nu, ne viskas mums šiandien gavosi, vėl, nu, bet vis dėlto, sakau, žaidėm prieš gerą komandą. Kas labiausiai nustebino? Kas labiausiai nustebino? Niekas, nu, čia jau žinot. Eini kovoja, atiduodi tas jėgas, čia jau nieko kažkaip ir nenustebinsi. Vieną dieną geriau, vieną dieną, žinot, sunkiau būtų. Tokioj grupėje, iš tokios grupės išėjom, čia yra neblogas pasiekimas, už nugaros jau sakykime, dvi labai geros komandos išvažiuoja namo, ne? Tai žinau, kad žmonės laukia daug ko, bet reikia realistiškai galvoti, kad šita pusė, sakykime, ta naujoji E grupė, ne, man atrodo, jinai vadinasi, jinai nu, tiesiog fantastiškai stipri yra. Susigrūmėte su Novickiu, jį uždengėte, kokie dar pagrindiniai akcentai, kas lėmė pergalę? Darius ir Paulius tikrai atliko daug juodo darbo ir žinot, jų didžiulis nuopilnas, kadangi Pirkas gale tikrai buvo labai jau pavargęs, nu jam vis tiek reikia jau visą čempionatą vėlgi tokioj stiprioj grupiai tempti komandą paskui save. Mes tengiamės palaikyti didelį ritmą, kas yra mūsų pranašumas ir nu, kažkiek vėlgi gavosi, kažkiek tai ne, bet sakau, bendras rezultatas yra visai neblogas ir dabar reikia laukti varžovo ketvirtfinalį. Šarūnai, Baužmanas, treneris prieš rungtynes sakė, kad jūsų atliekamas 2 prieš 2 ir pick and roll rodo jauniesiems Vokietijos krepšininkams. Ar du aliupai šitie Valančiūno pateks į tą kasetę? Nežinau, tu paklaus pas jį, aš nežinau. Žinai, aš žinau, kad tai tikrai geras treneris ir labai visą laiką sunku prieš jį žaisti. Aš įsimenu, jis treniruodavo Bambergą, būdavo sunku su juo žaisti Eurolygui. Ir nu, jie tiesiog žaidė teisingą krepšinį, jie visi žino savo darbą, jie turi 2 superžvaigždės ir kiti yra 2, manau, visai tokios kylančios Vokietijos žvaigždės ir jie sustatyti į vietą, nu tikrai jie patys savęs neapsiloš, jos reikia aplošti ir dideliu darbu. Bet sakykime, Valančiūnas neprastai atrodo tokių žvaigždžių? Valančiūnas normaliai, jis atrodo visą laiką, nu, tai jis mums padeda labai daug ir žinot, nu, iš Jono pagalbos tikrai daugiau negu, man atrodo, daugumas mes netikėjomės prieš čempionatą. Ir viskas, nu tai nepaslaptis, juk taip mūsų krepšinio ateitis. Vokietijos komandoje tik 4 ar 5 krepšininkai ten, jautėsi, kad komanda jau žaidėjai pavargę rungtynių komandą? Tai buvo vienas iš mūsų planų ir bus mūsų planas visą laiką turbūt. Mes juk neturim Dirko ar kažkas tokio savo komandoje ar Pauga Solio, mes kiekvieną dieną turim susikoncentruoti maksimum su detalėm, sakau, už tai ir tenka visiems žaidėjams tiek aiškinti, nes kiekviena detalė mums yra labai svarbi ir mūsų už tai baudžia. Ir mes turim kreipti tiesiog, nu, žiaurų dėmesį į kiekvieną smulkmeną. Sakykim, tiek ir gynyboje, tiek puolime, nu, menkiausia dalelytė mums gali kainuoti, nes mes neturim tų superžvaigždžių šiam čempionate, kurios mus gali tempti į priekį.